Vytautė Žilinskaitė. Katinai. Staiga aiktelėjo auklėtoja, kažką išvydusi klasės pasienyje. Oi, suaičiojo mergaitės, taip pat sužiūrusios į pasienį. Oho, tarė berniukai, ir vienas per kitą ėmė brautis arčiau pasienio. Ten, šmirinėdama ilga plona uodegėlė, blaškėsi pilka pelytė. Pajutusi, kad visi į ją žiūri, ji visai pametė galvą. Šovė prie lentos, paskui po langų, vėl į pasienį, vėl prie lentos, nėrė į pasuolės, tačiau išėjimo ar urvelio kaip nerado, taip nerado. Ojojojojoj, įsileido cypti mergaitės, sušokusios ant kėdžių, kad pelytė neužliptų joms ant kojų. Ha, šaipėsi iš jų berniukai, narsiai išpūsdami krūtinės, lyg medžiotojas išvydęs vilką. Nežinojo nei ką sakyti, nei ką daryti auklėtoja. Vaidotas pirmasis puolė gaudyti pelytę, sviedė ant jos sportinius marškinėlius, bet nei iš tolo nepataikė. Jo pavyzdžiu pasiekė kiti pirmokai. Kiekvienas troško pasirodyti tikrų kaubojumi mergaičių ir auklėtojos akyse. Klasė pavirto į verdantį kubilą. Riksmas, juokas, cypavimai, bildesys. Bijau, vos nebliovė neringa didžiausių iš mergaičių. Pagausiu ir užkišiu tau už apykaklės, gazdino ją Einius. Nagi pakaks, malšino įsikarščiavusius vyjikus auklėtoja. Visi į suolus, Vaidotai sėsk. Pelėjau paspruko. Baikit, paskutinį kartą sakau. Per jūsų balaganą gausim pipirų nuo direktoriaus. Įkaitę berniukai nenorom grįžo į suolus, bet dar ilgai negalėjo nustygti. Akis tik ir skersakiavo į pasienius, galgi vėl išnirs pilka uodegė. Vis tiek ją pagausiu, per pertrauką sugausiu, balsiai pasigyrė Vaidotas. Visų nesugaudysi, numojo ranka auklėtoja. Jeigu yra viena, tai bus ir daugiau. Nežinia, kiek rūsiuos priviso. Reikėtų poros gerų katinų. Ta proga jums papasakosiu vieną įdomų dalykėlį. Tai nutiko Europos šalyje Prancūzijoje. Taigi prancūzai nutarė išnaikinti visus benamius katinus. Esą platina ligas, tasą šiukšles, suėda žvirblelius. Kaip tarė, tai padarė. Neliko nė vieno valkataujančio katino. Atsiduso prancūzai, patenkinti patrynė delnus ir pasigyrė visam pasauliui. Šit kokią tvarką įvedam, pas mus higiena, kaip niekur. Praėjo mėnesis, kitas, ir priviso tokios armijos pelių ir žiurkių, kad prancūzai susiėmė už galvų. Negelbėjo jokios priemonės, nei spastai, nei nuodai, niekas. Ir kas beliko daryti? Beliko įsivežti katinus iš svetur. Taigi, nuaidėjo skambutis, paskutinė pamoka baigėsi. Pirmokai skirstėsi namo, gyvai besišnekučiuodami apie pelę ir išnaikintus Prancūzijos katinus. Vakarienės metu Vaidotas tarė: Mama, rytoj turiu nusinešti mokyklą katiną. Ką? Net atsisėdo mama. Tu juokauji. Kokie čia gali būti juokai, pavartojo tėčio posakį Vaidotas, jeigu auklėtojai reikia. Jis žinoma, kiek pamelavo, tačiau būtų didžiai įsižeidęs, jei kas būtų jį pavadinęs melagėliu. O kam, stebėjosi mama, kam mokytojai katinas? Ir iš kur tu jį imsi? Mes niekad katinų neturėjom. Rūsyjų pilna, nerūpestingai atsakė berniukas. O reikia todėl, kad klasėje priviso pelių. Tiek pelių, kad mama mergaitės per pamoką negali sėdėti suoluose. Užlipa ant stalelių ir stovi stačios. Ir dar kvykia tokiais balsais, kad ausis užsikimšk. Žiūrėk, kas dedas jūsų klasiai, kraipė galvą mama. Ir iš kur tos pelės ėmėsi? Subėgo iš visų rūsių, ramiai paaiškino berniukas.
užuodė mūsų skanius sumuštinius. Žinai, kiek pritrupina vienas virgis per pertraukas? Dabar jų bus koks 1000, net buljonas. Bilijonas, pataisė mama. Žinok, kalba Vaidotas, kad tos pelės gali sugraužti viską. Ateisim į pamokas ir nėra kur atsisėsti, ne vieno suolo, visi sugraužti, tik geležinės kojos riokso ir lenta sugraužta. Matau, dėl to nenuliūstum, gudriai žvilgteli mama. Nenuliūščiau, prisipažįsta berniukas ir svajoja toliau. Sugraužta ir mokytojos kėdė, ir spintelė, kur laiko mūsų rašomuosius, ir sporto salė apėsta iš visų pusių, ir iš mokytojų kambario tik nuograužos. Iš visų klasės dienynų tik skuteliai, o juk ten mano 5 iš skaitymo. Taip, tavo vienintelis 5, nelinksmai atsidūsta mama. Auklėtojai mums pasakojo, prisimena berniukas, kad pelės vos nesugraužė visos Europos. Ne visos Europos, bet vienos šalies, pamiršau jos pavadinimą, tik žinau, kad ne Afrika. Tai to šalies jau žemėlapį nebūtų, jeigu nebūtų įsivežę iš kitur katinų, kurie išgaudė visas peles. Tai negirdėtų dalykų tu man pripasakojai, kraipo ir kraipo galva mama. Na žinoma, jeigu pelės galėjo sugraužti visą Europos valstybę, tai ką jums reiškia viena jūsų mokykla? Krimst ir nebėr. Matai, pergalinkai pakyla nuo stalo Vaidotas, o dar stebėjasi, kam katinas. Jei sugausiu 3, visus 3 ir nunešiu, toks pavojus. Vien nuo mergaičių cipimo gali apkursti. O žinai, prisipažįsta mama, aš taip pat bijau pelių. Žinau, kad nieko blogo jos nepadarys, bet bijau lyg kokio vilko. Užtat kažkas ir atsiuntė man siuntinį, kartoninę dėžutę, atidariau, ogi pelė, kad šoks ant manęs, užkimau bet cypdama. Bet iš kur tu imsi katinus, susirūpino mama. Rusy, sakiau, juk kiek nori, nuramina Vaidotas. Tik pažadink mane kuo anksčiau. Atsikėlęs su saule, berniukas nusileido į rūsį, bet dėja, jokio katino ten neužtiko. O juk būdavo, pats matė. Išnaršė jis ir visą kiemą, vėl nieko nepešė. Ir tik tolokai nuo namų, šalia už kalto šulinio, jis išvydo didelį seną katiną, tingiai prausiantį leteną burną. Kac, lipšniai pašūkė berniukas. Katinas atitraukė leteną, įtariai dėbtelėjo į viliotoją ir nutarė neprasidėti. Tačiau masinantis spirgio kvapas nugalėjo ir katinas ėmė iš lėto artintis. Opt, ant jo šleptelėjo krepšys ir medžioklė pasibaigė sėkmingai. Krepšys ėmė spurdėti kaip gyvas, katinas kovojo iš paskutiniųjų, draskėsi, veržėsi lauk, bet niekaip negalėjo ištrūkti. Vaidotas parsinešė laimikį namo, čiupo portfelį ir nuskubėjo į mokyklą. Tai džiaugsis ir girs jį mokytoja, tai pavydės klasiokai, tai dėkos mergaitės, galvojo eidamas. Pridusęs nuo dvigubo nešulio, jis atlėkė į klasę su skambučiu. Vaikai jau sėdėjo suolose. Vaidotui trenkė į nosį kažkoks neįprastas kvapas. Lyg senos statinės, lyg nevėdinamo rūsio. Aišku, tarė savo berniukas, per naktį pilną klasę prigužėjo pelių. Tik kodėl neapgraužė lentos? Galėjo nors kamputį nukrimsti? Durys atsidarė ir įėjo auklėtoja. Ji taip pat užuodė keistą į kvapą. Nesustojusi kelis kartus sujudino šnerves ir apsidairė, lyg kažko ieškodama. Na, vaikai, prabilo, pamoką pradėsime. Pelių nebijote? Nebebijome, lyg susitarę choru, atsišaukė vaikai ir rūmai, kad sudundės, subildės kėdės, o iš atidaromų krepšių, kad im šokinėti laukatės, galybė baltų, rainų, rudų kačių,
Didžioji neringa ištraukė patį Sibiro katiną, didelę ir purę kaip lapės uodega, o Virgis Siamo katiną žydromis kaip žibutės akimis. Miau, miau, rrr, miau, raižė ausis neįprasti garsai. Oi dabar būtų buvę riesta vakarykštei pelytei. Netekusi amo auklėtoja vos spėjo žvalgytis į visur zujančius keturkojus. Viena ranka ji net susiėmė už širdies. Nemažiau buvo priblokštas ir Vaidotas. Štai kodėl iš ryto niekur negalėjo aptikti katinų, staiga susiprotėjo. O 40 katinų tebezujo, švaistėsi, šokinėjo nuo suolo ant suolo, ėmė vaikyti vieni kitus, net peštis. Vienas užšoko ant palangės ir nuvertė kaktusą. Šis virsdamas įdūrė spygliais kitam katinui į nugarą, o tas krykdamas, kad puls ant vaikų, užvirė tikras pragaras. Keletas katinų susivijo į vieną kamuolį ir ėmė taip raičiotis ir vyniotis, kad net plaukai skraidė. Langą, langą atidarykit, pagaliau atgavo žadą auklėtoja ir pati puolė prie lango. Škic, škic, suskato varyti katinus, į atidarą langą vaikai ir keturkojai vienas per kitą iššokinėjo iš pirmo aukšto į kiemą. Liko tik papūsto uodegės Sibiro katinas. Jis kuo ramiausiai šveitė iš kažkur nučiuptą sviestainį. Tegul jis palieka, ėmė prašyti vaikai. Jokių būdų, nesutiko auklėtoja, ir katinas labai nenorom turėjo taip pat išsineždinti, gavęs kelioniai didelį kepeninės dešros gabalą. Tuo pat metu į klasę įžengė mokyklos direktorius. Kas čia darosi, apsidairė, kokia netvarka, lyg po žemės drebėjimo. Auklėtoja suokalbiškai susižvalgė su pirmokais. Mes mokėme katinus abėcėlės, pasakė. O Vaidotas pridūrė, ir gelbėjome Europą. Visa klasė linksmai nusikvatojo. Pabaiga.